Sveikinuosi su visais, kurie šiandien arba kurios šiandien atrado noro ir laiko įsijungti į šitą live ir stebėti šitą mūsų pokalbį mano ir mano viešnios. Aš esu Jurgita, kaip ir daugelis greičiausiai mane jau šiek tiek pažįstate, esu coachingo specialistė, olfakto terapeutė, jau dabar galiu tą oficialiai įvardinti, taip pat lektorė, dirbu perdegimo prevencijos ir veikimo sferoje, srityje, ten, kur yra moterys išsekusios, pervargusios ir kurios nori keisti savo gyvenimą ir kurios nori keisti galbūt net ne tik savo gyvenimą, bet ir apskritai savo sveikatos būklę tam, kad sugrįžti į tą darbingą būseną, į energingą būseną. Ir iš pervargusios ir kartais net tikrai drąsiai pasakysiu savimi nepatenkintus ir nusivylusios moters vėl tapti energingą, darbingą, motyvuotą ir norinčią, ne tik norinčią, bet ir siekiančią savo tiek profesinių, tiek asmeninių tikslų. Ir šita tinklalaidė irgi yra apie pokyčius, nes pokyčiai norim mes to ar nenorim, pasiveja mus kiekvieną dieną. Ir gimė šitą tinklalaidę irgi visiškai neatsitiktinai, ji jau daugiau negu 1 metus aš ją transliuoju ir ją vedu ir man visą laiką labai smagu yra kalbinti moteris, kurios mielai sutinka pasidalinti savo istoriją, kurios sutinka pasidalinti, o kaipgi joms sekėsi keliauti per jų pačių asmeninius pokyčius, kas galbūt sutrukdė, kas galbūt padėjo, kokių iššūkių turėjo. Nes aš tikiu vienu dalyku, kad išgirdę kitų žmonių istorijas, mes labai dažnai atrandame drąsos savyje irgi žengti tą pirmą žingsnį. Ir tiesiog atpažįstam save kitų žmonių istorijose, atpažįstam tai, kaip jiems sekėsi, suprantam, kad tikrai ne kažkoks stebuklas. Ir šiandien aš į svečius pasikviečiau, jeigu taip galima išsireikšti, arba šiandienos mano viešnia yra Laura, kuri sutiko pasidalinti savo istoriją. Kas yra Laura, kuo ji užsiima, kokie jos buvo gyvenimo vingiai, keliukai, keliai, kalniukai ir pakalnės. Aš manau, Laura pasidalins pati. Tai labas, Laura. Labas vakaras ir jums, ir visiems. Tai aš esu Laura. Kas aš esu? Aš labai mėgstu sakyti trumpai, aš esu viskas ir esu niekas. Aha. Kas po to slepiasi? Kas po to slepiasi, nes tai ir yra, aš esu viskas ir esu niekas. Šiandien esu moteris, mama, žmona, po 5 minučių galbūt būsiu namų šeimininkė, dar po 5 minučių būsiu vedlė, gyduolė, padedanti žmonėms. Ir tai kintantis dalykas. Tai aš negaliu savęs įvardinti kaip vieno kažkokio tai viename, kaip sakyti, viskas yra vienis, aš taipogi esu vienis, bet aš esu viskas absoliučiai, galiu būti viskuom ir galiu būti niekuom. Tai labai toks pastoviai kintantis dalykas. Šitam dabartiniam momente aš tiesiog esu moteris, atėjusi su jumis pasidalinti savo gyvenimo istoriją. Iš tikrųjų, tai ačiū labai, aš per šitas tinklalaidės susipažįstu su tikrai daug įdomių moterų, su kuriomis galbūt tiesiog nesusitikčiau. Tai ačiū labai tikrai, kad sutikai pasidalinti savo istoriją. Ir jeigu jau mes kalbam apie tai, kad tai yra gyvenimo pokyčių istorija, kad tai yra gyvenimo istorija, tai aš visą laiką natūraliai labai klausiu, apie kokį gyvenimo etapą arba kokią gyvenimo istoriją norėtųsi šiandien pačiai pasidalinti. Iš tikrųjų reikėtų išjausti, kas būtent ateitų, bet manau pokalbio eigoje ir gausis tas pokalbis apie tai, apie ką ir reikia. Visada mus lydi dieviška energija ir jinai mums tiesiog ištransliuoja, ką geriausiai ištransliuoti žmonėms ir išgirs tie, kuriem reikia, išjaus tie, kuriem reikia, pamatys tiems, kuriems reikia, ar ne? Tai mano gyvenimo istorija, jinai yra, kai aš sakau, patyrusi esu labai stiprią gyvenimo mokyklą, viskame kame, visose procesuose, nuo lieknos, gražios panelės, buvusios fotomodelių, kuri buvo tokia visa karalienė,
su karūna ant galvos, mylinti, pasitenkinanti savim, iki pakeitusios visiškai savo gyvenimą, netgi galėčiau sakyti, vakarėlių liūtę pakeitusi į dvasingą gyvenimą sąmoningumo kely, atėjusi į savo širdį, sugrįžusi į širdį ir tapusi vedle ir tokiom bangom, etapais. Vienas etapas labai daug dvasingumo, sąmoningumo ir kitas etapas vėl truputėlį žemiškumo, dabartinis etapas daugiau žemiškumo nei skraidymo kažkur padebesiais, daugiau grįžtu jau tokia stovinti ant žemės žmogaus kūne, žmogaus pavidalų moteris, kuri sugrįžta prie žemės, prie kažkokių tai darbų žemiškų, paprastų tiesiog, mažiau galbūt įnikus į tą dvasingumą, kuriame buvau daug metų. Tai toks va tas pokytis nuo tokios vakarėlių liūtės, gražios, lieknos fotomodelio iki vat visų tų pokyčių ir viskame kame, ir kūne, ir dvasingume, ir sieloj, viskame, nes netgi svorio atžvilgių buvau 47,9 kilogramai, dabar nesakysiu kiek, bet žodžiu, graži moteriška apvali, ar ne? Tai viskame kame pakitimas, nežinau, įsitikinimuose, vertybėse, ribose, laisvume, nu viskame kame, absoliučiai. Mhm. Iš tikrųjų smalsu, vat labai daug dalykų paminėjot, ar ne, nuo lieknos vakarėlių liūtės, aš suprantu, tai buvo tam tikras gyvenimo etapas, ar ne, iki to dvasingumo, iki įsitikinimų keitimo, iki vertybių pasikeitimo. Man kas vat dabartiniu momentu ateina, kas labiausiai įdomu, kas atsitiko tokio, jeigu gali, aišku, pasidalinti, kas atsitiko tokio, kad iš tos vakarėlių liūtės, iš to fotomodelio su ta pasitaisyta karūna galvos, iš tiesų pasukai vat tuo dvasingumo keliu, nes paprastai, kiek aš žinau, žmonės šiaip savo dvasingumą nenueina. Taip, ta karūna nenukrito, tik jin tapo nematoma. Kaip sakant, karūna yra. Aš labai mėgstu sakyti, kad aš esu karalienė ir mėgstu rengtis gražiais rūbais, suknelėm ir taip toliau, nešioti va turbanus ar kažką tai tokio, man tai patinka, tai ta karūna labai gerai, kad jinai yra, mes tada nepamirštam, pakeliam galvą ir einam į priekį, mums moterim jos reikia. Tai kas pasikeitė, čia tiesiog aš turiu dovaną, kurią galima vadinti kaip dovaną iš kerėgystės nuo pat mažens, bet aš įvykus paauglystei, galima taip sakyti, šeimoje, kai sakydavau, kad aš matau kitaip, kažką matau, kažką jaučiu, kažką girdžiu, mane visą laiką smukdydavo žemyn. Tai nesąmonė. Tu negali kitaip matyti, tu turi būti kaip visi vaikai. Kodėl tu nori taip, kodėl tu nori va taip, aš ten vienu momentu juodo kambario norėjau, sakė, tu ką, čia taip negalima. Ir aš visą laiką sakydavau, parodyk, mamai sakydavau ir šiaip aplinkiniam sakydavau, parodyk, kur parašyta, kad negalima. Parodyk, kur parašyta, kad aš turiu būti kaip visi. Parodyk, kur parašyta, kad negalima taip ir anaip. Ir taip toliau. Ir man būdavo va taip. Bet paauglystės etapas buvo toks, kad aš uždariau viską savy, užgniaužiau, nes, aš tai kaip dabar, manęs nepriema, mane atstumia brangiausias žmogus mama, kuri nesuprato ir taip toliau, ir man tai buvo ganėtinai skaudu. Ir aš viską užslopinau. Prasidėjo baliai, festivaliai, kaip aš sakau, vakarėliai ir taip toliau. Kažkoks paaugliškas gyvenimas, net ne paaugliškas, gal jau daugiau, net nežinau, kaip čia pavadintais metais, ar tai paauglystė, nes buvau pakankamai namie tokia, kurios niekur neleido. Niekur eiti ir taip toliau. Tai aš nebuvau ta, kaip mano daugelis tuo metu bendraamžių, kurie bėgdavo ten iš namų ir panašiai. Ne, aš labai bijojau, aš nebėgau, aš nedariau tokių dalykų, bet tam tikrus dalykus dienos metu, padarydavom, žodžiu. Tai
labai gerai atsimenu, aš pati šiaip dirbau kirpėja daug metų ir aš labai gerai atsimenu, aš pradėjau mokytis ir man ta grožio sritis tokia įdomi buvo ir labai patiko dirbti su žmonėm ir man visąlaik žmonės sakydavo, tu ne ten, tu ne toj srity, tu turėtum būt ten psichologė, kitos moterys sakydavo, tu turėtum būt ginekologė, tavo labai švelnios rankos. Ten ateidavo, sakykime, moteris su galvos skausmais, išplaudavau galvą, joms praeidavo galvos skausmai. Ateidavo su kažkokiom problemom, jom praeidavo. Nu, aš tokia būdavau kirpėja psichologė, nors manau daug kirpėjų, jos Turi atlieka šitą. psichologo ar ne darbą. Mhm. Ir tiesiog aš labai gerai pamenu, 21 metų aš dirbau kirpykloj ir atėjo pas mus nauja kosmetologė dirbti, kuri taipogi domėjosi visiškai kitais dalykais, ar ne, sakykime, nežemiškais dalykais. Ir tada, čia prieš daug metų, prieš kokius, jau nežinau, 25 gal kokius metus, jinai man pradėjo kalbėti apie meditaciją, apie kažką ten. Ir man atrodė toks kažkoks kosmosas, apie ką jin čia šneka, kaip ir noriu pabandyti, bet kas Mhm. tai toks, lyg baisu prisiliesti, o kas tai yra? Ir man čia kažkokia keista gan ta moteris, kaip čia, ką čia. Ir buvo mano gimtadienis ir jos man padovanojo mano pirmą knygą Likimo pamokos. Nebepamenu autoriaus, bet tai buvo mano pirma knyga, sąmoninga, perskaityta ir jinai labai daug atvėrė dalykų. Ir labai gerai pamenu, kaip Natalija, vat atsimenu vardą, mūsų kosmetologas, sako, tai einam, davai tą meditaciją, važiuojam. Ir aš taip sakau, kiek kainuoja? Jinai sako, 125 litai, atsimenu kaip šiandien, tai buvo kosminiai pinigai tais laikais, tai, nu, tiesiog, tai buvo, ten nežinau, jeigu kirpimas kainavo, duok dieve, kokie 5 litai, 7 litai, tai tas 125, nu, tikrai buvo daug, tai buvo daug. Ir man kaip, nežinau, aš jaunai ištekėjau 19 metų, bet kaip dar tokiai jaunai šeimai, nu, mum buvo tiesiog dideli pinigai. Ir aš taip ir nenuėjau tą meditaciją. Bet tada ir prasidėjo tas toksai kelias, kaip į mano gyvenimą pradėjo ateidinėti žmonės, knygos, žinutės, informacija. Atėjo viena labai šviesi moteris, kurią prisimenu iki šiandien dienos, mes ją vadindavom Baltu angelu. Jinai tuo metu labai stipriai domėjosi ajurveda, važinėdavo į Indiją ir jinai mum pasakodavo, atvažiuodavo, tai aš ten išsižiojus jos klausydavau, nes man būdavo labai įdomu. Nors tuo metu dar buvo ir alkoholis, ir baliai, ir visokie festivaliai, kaip aš sakau, bet jau mane labai traukė į tą kitą pusę ir aš jau norėjau grįžti ten, kur kažkada ir buvau, ko dar pati gerai ir nesuprasdavau. Ir tas kelias toksai po truputėlį jisai ir prasidėjo. Dar man stipriai gal nejaučiant, kad jisai jau ir gan stipriai prasidėjęs yra, aš dar to gal ir nesupratau, bet jis po truputėlį judėjo į priekį. Ir daug įvairių dalykų vyko. Turbūt tokie didžiausi sukrėtimai, kurie mane vedė į tą dvasingumą, sąmoningumą, tai buvo ligos. Tai pirminė liga buvo moteriškos, ginekologija, po to sekė 4 persileidimai, kuriuos praradau 4 vaikučius. Ir visa tai kas kartą mane vesdavo atsisukti į save. Ko aš dar tada nesupratau, tik po daug metų susivokiau ir supratau, kad jau tada viskas vyko. Tik aš nenorėjau, aš stūmiau nuo savęs, bijojau kažko to naujo ir taip toliau. Ir aišku, aplinka, nu, kur tu, kaip čia sektos, čia taip toliau, kur tu čia. Nu, Nes, visur tas nu, skambėjo, ar ne, kad Jo, aš spėju, tai vis tiek, jeigu dar litai, tai aš spėju, čia buvo dar prieš 2000-uosius kažkur, ar ne? sakau, kokie 25, maždaug kokie 25-23 metai atgal, nu tai skaičiuokim, kažkur, turbūt dar prieš 2000-uosius, nes jau pats tas jau toks domėjimasis buvo prasidėjęs. Ir, nu, tikrai buvo sunku. Ta prasme, nebuvo to, kaip dabar. Tu atsidarai internetą, tau viskas ten pridėta ant lėkštutės. Tu dabar jau su ChatGPT gali bendrauti, klausti, ko nori, ar ne. Meditacijų praktikų, kur tik nori, pilna, ant kiekvieno kampo, taip sakant, pilna visko, ko tik tai nori. Imk ir skaityk, imk ir domėkis, imk ir gilinkis, ar ne. Tada to nebuvo. Ir knygas buvo sunku gauti ir visa kita. Ir taip po truputėlį kažkaip pradėjo ateidinėti vis man tą informaciją. Ir galvoju, dabar tas pats stipriausias turbūt buvo, kai aš sutikau savo pirmą mokytoją.
Tai vyko Londone, mes gyvenom tada išvažiavę į Angliją ir pirminė mano mokytoja, pas kurią aš atėjau, susitikau, tai buvo mano reiki mokytoja, Jūratė, ir prasidėjo mano tas kelias, meditacijos, praktikos, visi dalykai, bijojau, ėjau, lindau, visko ten buvo iš tikrųjų ir mečiau ir vėl pradėjau, ir mečiau ir vėl pradėjau. Labai tas kelias buvo toksai banguotas, kaip tie amerikietiški kalneliai, toks leidęs kyli. Bet jau pradėjo toks tarytum jau ir to alkoholio nesinori, nebesinori tų balių kažkokių ten, kur ten, sakykime, vyras važiuoja baliavot, man jau nebesinori ten važiuoti, jau aš noriu ten, kur medituoja, kur praktikuoja, jau ana pusė mane ten traukia. Ir tas kelias toks prasidėjo, kad pasibaigiau reiki, pakopas ten tas visas ir dar kita mokytoja tada atsirado rebefingas, atsirado, dabar jau net nežinau, ten daug visko. Ošo į mano gyvenimą atėjo gan taip stipriai, su viskuom, su knygom, su praktikom, su viskom, nes pagrinde mano šita mokytoja reiki, jinai vesdavo pagal Ošo labai daug visko. Pagrindas buvo Ošo. Tai mes tas visas meditacijas ir taip toliau. Po to, po kurio laiko atkeliavo šamanai, dar gilesnės praktikos ir gamtos medicinos praktikos, daug tų visokių išbandytų dalykų. Visą laiką pas mane supdavo žmonės, kuriem aš pagelbėdavau kažkokiais tai būdais, ar pokalbių, ar prisilietimų, ar galvos masažų, ar tiesiog pabuvimų. Ir aš galvodavau, mane taip vesdavo ir sakydavau, bet tai va čia mano širdis, jinai veda, aš tiesiog tokį turėjau stiprų vidinį tą šeštą pojūtį vadinamą, kad viskas išsipildydavo, ką aš pasakydavau, ir draugam, ir ten mokykloje dar, kai mokiausi, ir pas mane ateidavo, mane vadindavo baltų balandžių, kuris sutaikydavo visus, ten ateidavo guostis, išsikalbėti. Ir tai visą laiką vedė į tai, kad vat aš turiu tai daryti, man reikia tai daryti. Ir tiesiog, kai aš darydavau kažką tokio, ar pokalbį, ar kažkokį seansą pravesdavau, ar ten reiki dar kažkada darydavau, ar bet kokią va tokią praktiką, meditaciją, bet ką. Visada žmonės ateidavo su dėkingumu, dėkodavo ir sakydavo, tu man pagelbėjai, ten aš tą padariau, ten susitaikiau, arba išsiskyriau, jeigu ten atėjo laikas skirtis, ar ne, arba ten, nežinau, įvyko kažkoks tai virsmas, kažkas pastojo, vaikučio susilaukė, kažkam ten pasveiko kažkokios tai ligos, labiau pradėjo pasitikėti savimi, ten dar kažką, daug begalė visokiausių dalykų. Ir tai vedė mane link to, kad aš turiu tai daryti, man reikia tai daryti. Tada išsiaiškinau, kad mano misija yra būtent būti vedle, padėti žmonėms, kalbėti su jais, vesti juos, daryti praktikas. Tada pradėjau dar gilintis, dar giliau, daugiau knygų, daugiau paskaitų, daugiau praktikų. Atsimenu, būdavo taip, aš apsikrovus knygom, skaitau ten 3 ar 4 knygas vienu metu, labai daug informacijos, tiesiog plaukia, ten toks atrodo, kaip užpilto ant tavęs, čia nežinau, pliūpsnis, rioklys toks, kai duotų, tos informacijos visko. Mes turėjom čia Lietuvoje bendruomenę tokią Senvaje, labai daug mūsų ten buvo, mes važiuodom, susitikinėdavom, festivaliai, kažkokie susitikimai savaitgaliniai, stovyklos. Labai visko daug, labai kortos į gyvenimą atėjo, runos, viskas absoliučiai, turbūt kas tik įmanoma, kas tik įmanoma. Ir mano intuicija stiprėjo, visas regėjimas, girdėjimas, matymas, nes pas mane visi yra išlavinti. Ir tiesiog visko buvo labai daug. Buvo ir žvaigždžių liga, buvo ir tas toks... Turbūt normalu. Jo, nors aš sakiau, pas mane tikrai niekada to nebus. Ir vyrui sakydavau, žinok, jeigu pajausiu, truktelk taip gerai, kad aš suprasčiau. Bet nesupratau vis tiek. Bet vyras truktelėjo. Jo, ne kartą, čia mano vyras yra turbūt pat geriausias ir didžiausias mano mokytojas per visą mano gyvenimą. Ir jisai dabar yra, ir jisai, aš galiu net pas jokius, nežinau, nei gurų, niekur nevažiuoti, užtenka, yra, kuris labai gerai veda, tik tai reikia klausyti, bet ne visada norisi klausyti ir
būti tame, ką jisai sako, bet visada viskas vyksta, jeigu aš pasiklausiu, taip ir yra, tik tai ne visada paklausai. Bet sakau, begalė visko daug ir tas atėjimas į perdegimus, ką labai man jo, vat, Pažįstamas jausmas, ar ne? labai patiko jūsų, vat, irgi pasakėt, kad ir su perdegimais dirbat ir viską, ir dabar jau suprantu, kad mes ne veltui susitikom. Tie perdegimai Tikėtina. tokie, jo, Mm. aš nežinodavau tiesiog, ką daryti, aš nesuprasdavau, kas su manim darosi. Ir jeigu eiti pas gydytojus, ar ne, tai mane turbūt į psichiatrinę uždarytų, jeigu aš papasakočiau, Kas kas ten ten žino? jo, kas man vykdavo su mano kūnu, su emocijom, su nu, vienu žodžiu, su absoliučiai viskuom, bet aš visą laiką sugebėdavau išlipti iš visko. Mhm. Ir depresija buvo, ir panikos atakos buvo, ir, žodžiu, visko buvo, absoliučiai labai daug, nes mane vesdavo taip, jeigu aš nedarau savo misijos, man kerta per kūną, aš iškart susergu. Man Mhm. nutikdavo bet kas. Stuburas, koja, lūžo koja 2 kartus. Nu, daug begalė dalykų, auglys gimdoj, nu, žodžiu, bele kiek visko, bet aš visą laiką susitvarkydavau, kai jau susivokdavau, vat sakykim, buvo auglys gimdoj, aš susivokiau per 3 paras, 3 paras blioviau, iki išprotėjimo atrodo. Ir tada sakau, kas tau yra? Stoji ir eini daryt dalykus, o ne bliaut čia atsisėdus, ko čia bliauni? Ko čia bliauni? Ta prasme, geriau čia tau nuo to bus. Jo, gerai, išsiverkei, išsikriokei, išsibliovei, pabuvai auka, pakentėjai, o dabar susiemi rankas ir eini. Ir darai, Mhm. kas reikalinga. Nepasiduodi, o gyveni, nes gyviem kapų nėra. Tu turi gyventi ir tu turi eiti. Viskas, susikaupi ir eini. Ir pati savom jėgom, su Dievo pagalba, kai aš sakau, su energetine dieviška šviesa, su dieviška energija išsigydžiau, sveikau ir viskas, kuo toliau ėjosi geryn, geryn ir geryn. Visko būna. Ir šiai dienai visko būna. Ir perdegimų būna. Nes vis dar mokausi mylėti save 100%. Dar nemoku 100% mylėt, nes dar labai dažnai save išdalinu. Ir tada reikia susirinkti. Mhm. Normalu, suprantu, apie ką eina kalba ir va, tas perdegimas, kur yra rizika, jeigu taip va, truputį į šitą pusę, ar ne, pakeliavus, nors aš turiu vieną dar klausimą mintį ir man jis yra labai labai smalsus, bet jį užduosiu po to. Apie perdegimus. Nepaisant to, taip tai nėra liga, taip tai yra sindromas, taip tai yra fizinis ir emocinis išsekimas. Ir nors kartais pat būna reikia gydyti, bet tai nežinau, ne vėjaraupiai, mes neturim imuniteto šitam dalykui. Ir vat, su perdegimais, tai ką pati sakai, ar ne, vat, apie tą meilę savo, apie tą dėmesį savo, apie neišbarstymą savęs laiku, labai svarbu yra laiku save pastebėti ir pagauti, kada jau vat, slysta situacija iš rankų. Nes perdegimai, epizodai tarp perdegimų, tas neperdegimo laikotarpis turi tendenciją trumpėti. Tai vat šitas momentas, tai yra svarbu turėti tam tikrus, nežinau, ritualus, rutinas. Pati, kadangi energijos labai daug atiduodi, dirbdama su žmonėm, įsivaizduoju, kad turi ir savo ritualus, kaip tą energiją atsistatyti, nes čia irgi yra labai dideli dalykai, ypatingai vat, tavo profesijoje. Bet jeigu grįžtant į klausimą, vat, prieš tai kalbėdama, tu paminėjai, kad suradau savo misiją ar išsiaiškinau savo misiją, dabar tiksliai nepacituosiu. Man labai smalsu yra, kaip tu tai padarei, nes tikrai dažnai, nesvarbu, moteris ar vyrai,
būna užsiduoda savo šitą klausimą, ar ne, o tai kur mano kelias, kuo aš noriu būti ir taip toliau. Tai gali pasidalinti savo vat, šitą istorijos dalimi, kaip tu atradai, kad tavo būtent šita kryptis yra ta kryptis, į kurią tu eini. Taip, iš tikrųjų labai daug žmonių ir pas mane kreipiasi su ieškojimu misijos, kas aš, kodėl aš, ką aš čia darau ir ką man reikia daryti, kodėl aš čia atėjau, ką aš veikiu ant tos žemės. Ir iš tikrųjų begalį žmonių esu padėjus atrasti tai, nes aš tiesiog matau tai. Kaip aš atradau savo tą misiją? Nu, čia geras klausimas, nes iš tikrųjų aš net nepasakyčiau, kada ir kokiu momentu aš susivokiau, kad tai tikrai tai. Nes labai dažnai, kadangi daug vaikystės traumų, visąlaik būdavo tas, nu ne, man taip negali būt. Aš tikrai turiu tokią dovaną. Ne, taip negali būt. Ir tas toksai atstumimas savo dalių savęs, ne, tai ne man, va tam jo gali būt, va tam irgi gali būt, bet man tai ne, nu tai kaipgi, ašgi negaliu būti tokia apdovanota, nes tai yra maža savivertė. Ir tu nepriemi, ar ne? Savivertės nėra. Kaip čia dabar pakilti? Kaip čia dabar, vat kaip? Ir man labai ilgą laiką ir labai daug kartų, milijonus kartų yra buvę, aš darau, man dėkoja ir aš sakau, ne, čia ne aš, ne. Toks atmetimas savęs kaip tos dalies kažkokios tai savyje, kaip tos gyduolės, kaip tos vedlės. Ne. Atrodo, ojetau, akmeniai užmėtas. Ne. Ir tas ėjimas į save gilyn, dar giliau ir atrodo jau ten nunėrus kažin kur, bet dar pakrapštyt kažką reikia. Ir kai susivoki, tiesiog tu susivoki, nes tau beldžia į visus langus ir visas duris, kiek įmanoma, kad tai tu prabusk, tai tu priimk, tai tu, tai apie tave, tai tavo. Ar tu supranti? Galima užduoti labai paprastą savo klausimą, ką labiausiai mėgai daryti vaikystėj ir net pamiršdavai laiką, ar ne? Mes vaikystėj daug dalykų tiesiog buvom vaikais ir mums nerūpėjo uždirbti pinigus, padaryti kažką ten, sutvarkyti namus. Nu, aišku, vis skirtingas vaikystės turėjom. Visai buvo pas daugelį, bet mes, būdami tuo vaiku, vat, kad ir 5 minutės, mes turėjom kažkokią svajonę, kažką tais ir aš tą ir darydavau. Aš kalbėdavau su žmonėm, aš eidavau pas visus kaimynus, aš eidavau padėti bobutėm, aš eidavau padėti dėdukam, aš eidavau bet kur, patvarkyti, padaryti, valgyti, paduoti, nunešti, atnešti tašę, aš va tokia buvau. Į bažnyčią jau gėdojau, padėdavau kunigam, ten vienu žodžiu. Kur manęs tik nebuvo. Aš gyvenau Kaune, Vilijampolėj, ten visi mane žinojo. Ir kai aš susivokiau, kad taip, man ten ženklų daug buvo, kurių pradžioj nepastebėdavau, paskui, kai pradėjau gilintis, labiau pradėjau stebėti. Ir man visur ateina ženklas, aš klausdavau, ar aš tikrai esu toj vietoj, kurioj turiu būti. Ir aš suprantu, kad mes būnam visada ten, kur mums reikia dėl kažkokių tai priežasčių būti, nesvarbu, kur tu esi. Kad ir kirpėjos darbe, kai aš buvau, ar ne? Bet jau buvo momentai, kai aš jau mačiau, nu man jau čia negerai. Man negerai. Ir man tokius ženklus duodo. Paskutinis lūžis man buvo, kai aš labai stipriai nusideginau va čia va ranką. Ten Anglijoje, kai gyvenau, mes dirbau barberė tuo momentu ir reikėdavo karštus rankšluosčius į verdantį vandenį ir juos tiesiog gręžti rankom. Ir aš ėmiau ir man trūko visa oda. Tiesiog trūko oda ir nusilupo, bet šitoj vietoj liko širdies forma. Ir aš tada sakau, ačiū, jau aš galutinai supratau. Aš išeinu. Kitaip tariant, visata siuntė visus įmanomus ženklus. Ta prasme, absoliučiai viską. Aš norėjau pakeisti profesiją. Aš galvojau, kad, noriu būti, prižiūrėsiu senelius.
noriu prižiūrėti senelius arba ligonių žmones, nes tuo momentu mano tėčiui nutiko nelaimė, jisai susirgo ir man labai nepatiko, kaip į ligonį prižiūri. Ir aš sakau, va dabar aš pakeisiu profesiją ir aš eisiu. Gerai mane vedė, aš ėjau, aš išsilaikiau egzaminus, nemokėdama normaliai anglų kalbos. Kažkokiu būdu išsilaikiau egzaminus. Viską padariau. Ir mano tas klausimas ištisinis būdavo, ar aš tikrai ten, ar man tikrai čia reik, ar tikrai. Op, jau viską praėjau egzaminus, viską liko tik sulaukti tos vadinamos criminal history, kur tikrina, ar tu nesi kriminalė, ten kažko prisidirbęs. Ir ten reikėjo laukti iki pusmečio kažkaip, kol ten tie dokumentai suvaikšto. Ir tik va viskas jau gerai, op, ir nusilaužiau koją. Pėdą nulaužiau. Grinai jinai nulūžo. Man koja surinko kairę. Ir aš tokia guliu ir sakau, nu ačiū. Nereikėjo taip žiauriai. Bet matyt, kažkaip kitaip nesigirdėjo. Ir kojos ir kairė moteriška pusė, eini ne ten eini. Ok. Tada buvo ilga reabilitacija, gulėjimas lovoj ir vėl visi ženklai. Tada pradėjau kalbėti mahamantrą labai intensyviai, gilintis dar giliau į tai, ką gerai dabar aš turiu sustiprėti ir tada vėl padėsiu žmonėm. Nors man be perstojo skambindavo, rašydavo ir taip toliau ir aš dalindavau save. Nu gerai, ar galiu, negaliu, okei, padėsiu, bėgsiu, nubėgsiu, dieną, naktį, nesvarbu. Bet jau kai koja lūžo, buvo labai stiprus. Okei, dabar gerai, dabar man reikia būti dėl savęs. Aš pradėjau labiau prisileisti, kad man padėtų. Pas mane atvažiavo draugės iš, daug, ten gal 3 valandos kelio iki manęs. Man labai buvo sunku priimti, bet aš priėmiau, ten su dubenėliais gydė mane su energijom ir taip toliau, kad kuo greičiau sveikti. Ir aš po truputį pradėjau priiminėti dar labiau gilyn ir suvokti, kad tai mano. Aš turiu tai daryti, aš turiu padėti žmonėms. Kartais už pinigus, kartais nemokamai, visaip. Ir ten buvo dar kitas kelias. Ir kai netaip užilgo aš gavau auglį gimdoj, tada buvo galutinis lūžis mano gyvenime, kai aš susivokiau, supratau, o dabar tikrai viską. Aš tikiu, aš pasitikiu viską gana žaist, nėra laiko žaist, užtenka, reikia gyventi ir reikia į priekį. Gana, Laura, tau juokaut su savo gyvenimu. Daryk tai, kas tau priklauso. Nebuvo lengvas kelias ir aš daugeliui sakau, nesirinkit kelio tokį, kokį aš rinkausi, pasirinkit jį lengvesnį, tai yra įmanoma. Rinkitės lengviau. Labai gerai, labai geras patarimas. Rinkitės lengviau. Vat mūsų pokalbis pamažėl jau verčiasi visiškai į pabaigą ir vat palinkėjimas. Rinkitės lengviau. Tam, kas žiūri, klauso arba žiūrės arba klausys, natūraliai klausimas. O kaip lengviau? Įsiklausykit į savo vidų. Sustokit bent trumpam. Aš labai visada rekomenduoju klientui, ne tik klientui, draugam, pažįstamim, pati savo, užsistatyti žadintuvus kas valandą. Nereikia kas pusvalandį ten, kas 5, kas valandą. Užsistatai žadintuvas suskambėjo, sustoju, kur bebūčiau. Įkvepiu, iškvepiu, aš esu. Trumpas dalykas priminimui savo ateiti į čia ir dabar. Nes nieks daugiau neegzistuoja, nei rytoj, nei poryt, nei vakar, nei dar kada nors, nei už minutės, nei už sekundės, tik dabar. Kai mes pradedam kuo daugiau būti šitą momente, mes labiau susivokiam, kas aš, apie ką aš, kodėl aš ir kad galima rinktis lengviau. Visko bus gyvenime, visokiausių situacijų, mes nesam apsaugoti nuo nieko, ar ne? Gali būti avarija, gali būti katastrofa, galų gale, neduok Dieve, karas, ar ne? Mes nežinom, kas gali nutikti sekančią sekundę. Bet jeigu mes nors kiek nors sugrįžtam, įkvepiam, iškvepiam, jaučiu kūną, aš esu.
dabar, dabartiniam momente. Ko man trūksta dabar? Trūksta ko nors? Ne. Ar man reik pinigų? Ne. Ar man reik turto? Ne. Ar man reikia namų? Nežinau, draugų, kitų žmonių? Ne. Šitam momente tau nereikia nieko. Tu pats sau turi tapti svarbiausiu ir mylimiausiu, bent trumpą dalelę dienoje. Tai aš labai linkėčiau kiekvienam atrasti tą minutę, pabūti tik su savim, ateiti, įkvėpti ir iškvėpti. Nes mes ateinam, įkvepiam ir išeinam, iškvepiam. Tai yra va taip, va, 1 sekundė. Mums tik atrodo, kad gyvenimas ilgas. Jisai nėra ilgas. Įkvepiam ir iškvepiam, viskas ir baigėsi. Ir tęsias kažkas tai, kaip tikim kiekvienas, ar ne? Galbūt reinkarnacija, galbūt ne, jau čia kaip kas tiki, neperšu savo nuomonės. Bet mes va taip gyvenam, kai bėgi, leki, aš tokia pati buvau. Ir tu net nesupranti, kada tau sustot, tu net nesugebi sustot, nes tu bėgi. Taip. O kur? Nuo Inercija. savęs. Nuo savęs. Tai labai linkiu kiekvienam atbėgti į save, atsisukti visais pirštais ir visom rankom į save, pasigilinti į save, o kaip aš jaučiu, o ko aš noriu. Ar aš bėgu dėl vaikų, dėl šeimos, dėl vyro, dėl visų kitų, o kaip aš, o kokios muzikos aš noriu, o kokį filmą aš noriu pažiūrėti dabar, o kokio maisto aš noriu, ar aš tik gaminu, darau viską dėl šeimos, dėl kažko, o kur aš? Kur aš? Užduokit sau šitą klausimą ir sustokit. Ir viskas taps daug lengviau. Lengviau kvėpuosit, lengviau priimsit, lengviau pamatysit. Galų gale spalvos nušvis kitom spalvom per langą, pažiūrėjus ar išėjus į lauką. Pamačius debesis, aš labai dažnai sakau, vyrui, žiūrėk, matai, koks debesis, pažiūrėk. Vyras žiūri, sako, nieko nematau. Tai ar tu nematai, kad širdis, vat pažiūrėk, kokia širdis iš debesies. Žiūri, sako, aš nesuprantu, kokiuose tu fantazijose gyveni. O kartais mato, bet atkreipkim dėmesį ir pamatykim, kaip šnara lapai, kaip saulė šviečia ar kaip lietus lyja. Tiesiog linkiu kiekvienam patirti save. Labai gražus palinkėjimas, Laura, iš tiesų, ačiū labai. Bet aš dar vis tiek turiu vieną paskutinį klausimą, kurį iš dalies mano galva, galbūt pačiai pasigirs kitaip, bet iš dalies mano galva tu jau atsakėjai, nes aš kiekvienos pašnekovės visą laiką paprašau, kad paliktų savo klausimą kitos tinklalaidės viešniai. Ir praeitos tinklalaidės viešnia paliko tokį klausimą, kuris skamba taip. Gyvenime būna tokių situacijų, kai atrodo, kad žemė išslysta iš po kojų ir atrodo, kad nėra nieko baisiau, kas tuo metu vyksta. Jos klausimas buvo apie tai, ar esi turėjusi tokią situaciją savo gyvenime, kuri tuomet buvo labai baisi, tačiau šiandien tu už ją esi dėkinga. Taip, milijonai situacijų, kai vaikus praradau, kai jie negimė, kai dukra žudėsi, kai namai sudegė, milijonai situacijų. Ir tada tai atrodė pasaulio pabaiga ir aš nežinojau, ką daryti. Tai buvo be galo sunkus etapai, be galo. Aš dabar šiai dienai esu dėkinga absoliučiai visom situacijom, kurios bevyko mano gyvenime, kas tai bebuvo. Ar artimųjų mirtis, ar mano pačios praradimai, nesvarbu. Aš esu dėkinga be galo viskam absoliučiai. Kodėl? Todėl, kad aš nebūčiau atėjus iki ten, kur aš esu dabar. Aš nebūčiau tapus tokia, kokia aš esu šiandien. Ir aš nebūčiau patyrus to, ką man reikėjo patirti, kad aš grįžčiau į save, į savo širdį, sugrįžčiau į savo namus, kurie yra čia. Visos patirtis mus veda į save. Ir aš galėčiau pasakyti, kai aš pasiduodavau, tiksliau atsiduodavau, nepasiduodavau, o atsiduodavau ir sakydavau, taip atsisėdu ir sakau, gerai, viskas, pasiduodu, atsiduodu, daryk Dieve taip, kaip reikia, nes aš nebegaliu. Tiesiog aš atsiduodu į tavo rankas, kalbėk per mane, parodyk, ką man daryti, kaip man elgtis, kaip man atsistot ant kojų
leisk, aš tiesiog leisk man būti įrankiu, kuris padės man, kad aš dar galėčiau po to padėti kitam. Tai tiesiog pasidavimas, tiksliau atsidavimas būdavo turbūt vienas geriausių mano praėjimo etapų į kitą etapą. Mhm. E, įdomu tavęs klausytis ir labai ačiū, kad daliniesi ir kad taip atvirai daliniesi, nes iš tiesų retas kuris, ko gero, o gal dabar daugiau, tiesiog gal man neteko sutikti, retas kuris taip atvirai dalinasi, žinai, ir apie sveikatos problemas buvusias, ir apie negimusių vaikučių netektis, ir gaisrus ir panašius dalykus. Tai yra visa tai, kas gyvenime buvo ne rožinio, ne vakarėlių liūtės ir ne tos matomos karūnos, kuri vis tiek yra, tik tai šiuo metu ji yra nematoma, ar ne? Tai va šitas labai, manau, tikrai yra vertinga, nes mes visi, kaip ir pati sakei, mes visi gyvenime turim visko, nuo labai smagių dalykų iki tikrai labai skaudžių ir nesmagių dalykų. Dėl ko Tai aš ir mėgstu labai sakyti, aš esu viskas ir aš esu niekas. Nes aš patirčių turėjau begalės ir aš dėkinga, nes aš galiu padėti kitam žmogui. Moteriai, kuri prarado vaiką, kad jinai atsitiestų, ar ne, kad jinai sugebėtų atsitiesti, kad jinai žinotų, ką daryti, nes aš tą praėjau. Moterim, vyram, nesvarbu, šeimom, kurių paaugliai bando žudytis, kurie pjaustosi, kurie daro dar kažkokius dalykus. Nes aš tai praėjau. Aš viską, ką darau ir viską, kame padedu žmonėm, klientam, kurie ateina pas mane, aš viską išgyvenau. Pas mane neateina kitoks žmogus, kuris turi kitokią problemą, nei aš turėjau. Nes tai, ką aš jau patyriau, praėjau, išgyvenau ir gyvenu visiškai kitaip, laisva, išsilaisvinus, atsipalaidavus, dėl ko aš ir galiu dalintis, pasakoti visas savo skaudžias istorijas buvusias. Todėl, kad aš laisva nuo to ir aš galiu pasakoti, kalbėti be ašarų, be skausmo, kuris mane labai daug metų lydėjo. Ir aš dabar galiu duoti tam žmogui raktą, įrankį, kurisai panaudojęs galės iš to išlipti, pasveikti, nugalėti, ateiti į save, pamilti save, priimti save ir išsilaisvinti iš visų proto pinklių. Tiesiog. Na taip. Puiku. Šiuo metu tas momentas, kai aš noriu paprašyti tavęs palikti klausimą kitos tinklalaidės pašnekovai. Tai aš norėčiau užduoti klausimą, ar tu priimi save? Ar tu priimi visas savo dalis tokios, kokios jos yra? Ar priimi tai, ką matai veidrodį? Tai būtų mano toks klausimas. Super. Ačiū, bus labai smalsu užduoti šitą klausimą kitos tinklalaidės pašnekovai ir kitai viešniai. Bus smagu išgirsti. O aš tuo tarpu tikrai dar kartą dėkoju tau, smagu pažinti naujus žmonės, smagu susitikti, smagu išgirsti dar vieną istoriją, kuri tikrai kaip tie amerikietiški kalniukai, aukštyn žemyn ir kartais net labai žemyn, suprantu, ir po to iš labai gilios duobės reikia kopti atgal. Bet džiugu, kad radai ryžto savyje, kad atradai, sugrįžai į save ir atradai tą stiprybę, kuri tau leidžia ne tik savo padėti, bet ir padėti kitiem. O tuo tarpu su šito epizodo žiūrovais ir su tais, kurie stebėjo mūsų šitą tinklalaidę gyvai, arba kurie pažiūrės įrašą tada, kada jiems patogu, aš tiesiog sakau ačiū jum, buvo gera ir džiaugiuosi, jeigu jūs pasiimsite bent vieną mintį, kurią išsinešite iš šitos tinklalaidės
kurią išsinešti iš šito pokalbio ir kurią pritaikysit galbūt savo tolesnėme gyvenime. Tai dar kartą ačiū visiems ir tradiciškai pasimatysim po poros savaičių. Dėkoju.